Ir labas rytas, šiandien rytas prieš mus stovi mama, o aš ateinu su klausimu, kodėl šiandien čia? Labas rytas visiems. Iš tikrųjų, kodėl aš čia? Tai dėl to, kad aš turiu vaikus, kurie yra dar nepilnamečiai, bet jau daugiau negu 16 metų. Ir aš esu mama, kurie atnešiau žinutę visiems būti atsargiam. Aš prieš pusantros paros dar nežinau, kad aš čia būsiu, nes tik prieš pusantros paros aš sužinau, kad mano vaikai, be mano ir tėčio sutikimo, birželio mėnesį pasiskiepijo. Tai dar gal nebūtų buvę taip baisu ir skaudu, kad pažeistos jų tai ir mūsų teisės tėvų iki 18 metų būti pilnai atsakingi už vaikus, nesvarbu, kur parašą jie gali uždėti ar ten bibliotekoje, bet jie visą laiką turi gauti ir tokiuose atvejuose raštišką sutikimą iš tėvų. Tai būtų dar ne taip baisu, kad čia taip įvyko, kaip įvyko, bet kadangi mokykla ir mes pasidarėme kraujo testus, vienos mergaitės kraujas yra jau pažeistas ir suvarytas. Jei prasideda anemija, jos kraujas skystėja ir labai smarkiai pažeistas. Dėl to dabar mes tikrai turėsim praleisti nemažai pamokų, kad bandyti tą kraują atstatyti. Noriu spėti visus tėvelius, kad ir kokie vaikai protingi, nes aš tikrai turiu dvi nuostabias dukras. Kad ir kokie vaikai protingi atrodo ir gebintis už save spręsti. Ir galbūt jums atrodo, kad jie tikrai to irgi nepadarys, aš taip pat to nežinojau. Bet jeigu jie jums nukris vieną dieną ir jūs nežinosite nuo ko, jūs dar turite pilną teisę iki 18 metų atsidaryti e-sistemą, įeiti ant savo vaiko vardo ir pasižiūrėti, ar netrasite tai, ką aš atradau, tiesiog norėdama pasimti pažymą apie vaikų sveikatą po kraujo tyrimo ir leidimo į mokyklą. Tai dėl to aš čia, nes aš kovosiu už visus tuos vaikus, už visus Lietuvos vaikus, nuo 16-18, kuriems buvo ištransliuota žinutė per mas medijas. Net aš jos nepamačiau to žinutės, nes tiesiog maniau, kad iki 18 aš esu saugiai apsaugojau savo vaikus ir be mano sutikimo jie tikrai negalės tokių dalykų pasidaryti. Tai aš esu čia, o mano istorija daugiau aš papasakosiu konferencijoje ir kreipiuosi į visus ir teisės specialistus, ir aš jau susisiekiau, taip aš kelsiu bylą. Taip, tai bus prieš Lietuvą, taip, tai bus prieš sistemą, taip. Tai bus prieš tas dvi ponės, kurios nepaprašė rašytinio sutikimo iš tėvų. Pas jūs matau dokumentai, ne, ta prasme, tyrimų rezultatai. Tai jūs šiandieną, vat visai prieš kelias minutės, mačiau, aptarinėjot su nuostabia onkologe, Rasa Jančiauskiene, ir jinai, mačiau jos akis, kai jinai matė šitą kraujo tyrimą. Taip, aš taip pat, kai tą kraujo tyrimą ir pas savo gydytoją jau apšnekėjau, jinai man irgi taip pat pasakė, kad sako, dėja, bet primamosiuose yra nemažai ir jau vis daugėja vaikų. Tiek su krauju, kuris kaip skistimėlis jau darosi, tai reiškia, kaip pas mane jau čia, kur darosi hemoglobina 107 ir PLT irgi krenta, tiesiog tokie vat yra tyrimai, tiek ir su kitokia reakcija. Pas mane du vaikai, jos dvinukės ir jų reakcijos taip pat skirtingos. Viena dar normose, bet reiškia, ką aš dar noriu, kokią žinutę ištransliuoti tėveliam. Tiesiog nesvarbu, nereiškia, kad visiems tai pasibaigs arba bus sutrikimai, visokių gali būti dalykų, nes mes žmonės labai esam skirtingi ir kiekvienas organizmas yra kitoks, ką rodo mano dviejų vaikų rezultatai ar ne, vienos dar neblogi, o kitos jau ne. Tai tiesiog kontroliai būtinai pasidarykit bendrus kraujo tyrimus. Aš tikiu, kad prieš mokyklą visi juos pasidarėte ir jeigu buvo jau koks skiepas, tiesiog jūs jau tą pasiekite. Nelaukite, kol vaikas nukris. Ir jau jūs tada galbūt dar sunkiau jam galėsite padėti. Tiesiog, kad kontroliai jūs tą turite padaryti bent, manau, kas du mėnesius, aš dar tarsios kas kiek, mes dabar darysime dažniau be abejo ir seksime atsistatymą. Bet šiuo atveju tiesiog tėvai gali ir nežinoti. O visa kita jau spręs teismas. Taip, tai mes dar jungsimės, kalbėsim su daktarais, o jums labai labai didelis ačiū. Mama iš didžiosios raidės.